Čia dabar gausis rekursija gal geras. Matosi mano ekranas? Matosi. Jėga. Tai aš turiu va tokį va... O, čia seno telefono projektas. Matot telefoną? Aha. Yra toks telefonas sudužęs, suskilęs. Jis sunkiai veikia, ne visi mygtukai. Kur čia kamera va. Ir kai prasidėjo karantinas, tai ten mano kitam darbe siunčia SMS'us rusams. Sako, va, jūsų krovinys keliauja, viskas gerai, va, numeriukas, naudokit šitą ir panašiai. Gražu, iš tikrųjų. Ir tam naudoja kelis telefono numerius, iš kurių siuntė tos SMS'us rankutėm, moteriškės ten pasiema tą telefoną nuo spintelės, suspaudo numerį, nepataiko dažnai, nes baltarusiškas ilgas labai daug skaičių reikia suvesti. O kai prasidėjo karantinas, tai pasirodė, kad ten, kur anksčiau dirbti nebegalima, reikia kitur vežtis tos telefonus, ten buvo baltarusiškos kortelės ir tada jos Vilniui nebeveikė, nes nebėra ryšio baltarusiško. Ten manęs jisai prašė kaip nors įspręsti, mes bandėm kelias programas su Androidu paleisti, kurios skirtos SMS'ams siųsti per webą. Ten ir Google'as moka, per kažkaip nemokamai ir lygiai labai paprastai ir visokių ten Mighty Text programėlių radom, viskas veikia lygiai, bet kažkaip viskas veikdavo tik tai pusdienį, daugiausiai dieną ir paskui nustodavo veikti. Tai tada prisiminiau savo seną telefoną stalčių ir sakiau, tai aš pats kaip nors. Paleidau tam telefonę tokį termux, Debianą, Linuxą. Ir tam Linuxe pridėjau tokį startup failą, jeigu matot, sakėt, matot. Ir jame pirmiausia sakau, kad neužmigdytų iš tos programos niekada, nes Androidas mėgsta programas, kurios paleistos fone, užmigdyt, kad jos nebegautų dėmesio dėl baterijos saugojimo. Leidžiu SSHL, kad galėčiau prisijungti prie telefono nuotoliniu būdu. Leidžiu SMS gateway'ų, tai su JavaScript'u tokią programėlę parašiau. Ir prisijungiu prie serverio per SSH kitą. Čia pakeičiau pavadinimą to serverio. Tai mums yra toks nastabus dalykas, kuris dėja, jeigu aš jį atnaujinsiu nors kartą, tai nastos veikti visas šitas fintas. Jis yra Linux'as Android'a, tokia programėlė, kur tiesiog pasileidžia terminalas Linux'o, kaip pilnas normalus Linux'as. Gali programėlės įsiliuoti, kokias nori, tai aš instaliavau Node.js, JavaScript'o aplinką, paleidau tokį kodą ir kai gaunu žinutę per webą send, tada galų gale po daug visokio tikrinimo ir visokių išnekėjimų paleidžiu komanda termuksės MSN. Ir tas pats termuksės turi pluginą, kuris moka siūsti iš telefonų žinutės per tą Linux'ą. Pasileidi Linux aplikaciją, ten parašai komandą termuksės MSN, numerį, tekstą ir viskas. Žinutė išeina. Dėja, naujas Android'as šitą sugadino funkcionalumą. Dariau va tokį telefonę HTTP, tai kaip webo serverį, kuris priema šitą send komandą. Ir prijungiau prie mūsų ataskaitų sistemos, kur žmonės tiesiog langelėje įveda telefono numerį, tekstą, atkeliauja žinutę į telefoną, telefonas siunčia į Baltarusiją, tai dabar pas mane ant palangės namie jau mėnesį guli toks gateway'us į Baltarusiją, labai dėl to man linksma kartais pažiūrėti, kas ten dedas. Tai tiek, čia dar yra keletas techninių detalių, bet sunku jas išaiškinti greitai, o užsitesti nemoku, tai nenoriu, tai kai turit klausimą, kas nors galit užduoti. Tai siuntimas vis tiek yra per kažkokį tai lietuvišką numerį, išvažiuoja. Ai jo, tai ta proga direktorė man greitai suorganizavo vakare bitės vadybininkui paskambinusi kortelę. Ir kitą rytą man atnešė kaukėti vyrai į kortelę, sakė, čia jums natūriniu būdu perdūtų, atsargiai su pirštinėm padavė, numetėm ir pabėgo. Tai aš tada tą kortelę įkišau į seną telefoną ir ten viskas yra neribota ir daug megabaitų, gigabaitų ir SMS į visą pasaulį. SMS kiek per dieną? Nežinau, daug čia.
Aš ne, gal ne tiek daug, kiek galvau, iki 20 turbūt. Kokie trys žmonės dirba su to. Ne visiems reikėtų, daug kas emailus naudoja. Tai vis tiek dabar turbūt tie SMS-ai ten neribojame gyra. Tik kiek gal į užsienį, kad jeigu siunčiu. Neribojame, jie čia visiškai priklauso nuo sutarties, bet neribojame. Na, dažnu atveju jau dabargi, jeigu ten planas daugiau mažiau neribotas, tai ten SMS-ai ten jau net nebeskaičiuojami praktiškai ten. Kaip privačiam, kai buvo ten kokią 10 tūkstančių žinučių, nu tai kur tu ten išsiusi? Linai, tas termox turi, ten, kai įstaruoji patį termox programėlę, tai tada gauni Linux šelą, tiesiog terminalą, tai yra terminalo programėlė Android'e, kur paspaudai ir atsidaro juodas šelas, kur gali rašinėti Linux'o komandas, o tada yra atskiras paketas termox API, kuris duoda prieimą prie visokių, kaip rašai sensorių, bet nėra ten daug dalykų. Ir Android'as mažina teisės. Tai nestebuklai. Yra SMS, yra GPS'as, kas ten dar nepamenu, kažkas dar yra. Dabar greit nepažiūrėsiu, bet pažiūrėk, termux minus API, ką moka. Dar, aišku, buvo problema, kad kaip iš mano serverio, kurio ataskaito sistema paleista, kaip pasiekti telefoną. Tai bandžiau paleisti VPN telefoną, kad prisijungtų prie to ataskaitų serverio į bendrą tinklą. Niekas jau neveikia su to senu Android'u, kuris čia yra. Tai tiesiog SSH tunelį paleidau su šitu auto SSH programėlė, kuri nuolat, jeigu numiršta ryšys, atnaujina ryšį tiesiog. Ir pačiam serveryje daryta konfigas, kuris iš telefono priema prisijungimą ir leidžiate daryti tunelį atgal į telefoną. Reiškia, tunelis prisijungia prie serverio kažkur Vilniuje ir tada atsidaro tunelis iš to serverio porto, konkrečių dviejų portų atgal. Vienas tunelis SMS'ams, kitas SSH'ui, jeigu reikės. Aš atsimenu, turėjau tokį senovinį telefoną, Sony Ericsson K650. Tai pas jį buvo prie driverių, kompakte, softukas toksai, mažuliukas, su kurio galėjai daryti ten fintus, kaip vos ne, kaip su Skype'u, ten daryti user grupės, ten SMS'us, siūsti iš karto bilė kiek recipientų ir taip toliau, tai aš žiauriai naudodavau šitą dalyką. Tiesiai iš kompo pasijungi, žinai, ir pasidarai ten grupę, pavyzdžiui, gimtadienis, ne, ir susimeti ten savo grupiokus, ten dar kažką, ir šas tą patį SMS'ą visiems. Tu surinki gražiai, tvarkingai, žinai, ten ne klaviatūra, ten ta telefono, kur reikia, žinai, po kelis kartus ten maigyti ir viską, o kompų ten tvarkingai lietuviškais rašmenim ir paleidys jūsti ir jis ten kokią, žinai, 10 minučių siunčia ten 30 ar kiek ten. Ir, nu, nereikia, žinai, rankinį būdų to daryti, o va, ši čia, kiek reikėjo, žinai, įdėti. Keista, kad dabar nėra to, žinai. Yra. Tik reikėjo mokėti ir kažkaip problematiškos tos programėlės. Visos, nu, kurios tai daro. Yra programėlės, kurios būtent tam ir skirtos. Instaliuoja į Android, atsidaro, pasileidė tada apsa kažkokį Windows'us ir tada tam rašinėja SMS'us, bet kažkas nuolat pastringa. Nebuvo taip, kad gerai veiktų. Na, arba riboja, greit pradeda ir sako susimokėkit, o ar verta susimokėti, taip ir nespėja išsiaiškinti. Jo, irgi mano tas telefonas fiziškai nuplako, morališkai paseno. Tai nebėr to funkcionalumo. Tai dabar telefonas tą leidžia tą patį padaryti, ten susimeti, žinai, prieš rašydamas SMS kontaktų dėbėsi ir išsiunčia. Tai kaip ir. Tai šitą telefoną tada papasakoju direktoriai, ką čia padariau, ir sakau, atvešiu į ofisą, tam padėsiu į kamputį, tai Google'į, tai sakė, ne, ofisas užsiteks, proks, pas mane namo geriau vežam. Tai
taip ir liko mano namiem palangės, nes nenorėjau iš jos namus irgi vežti, kad nesprogtų ir neužsidegtų. Yeah, this is internet. Gerai, dėkui, atiduodu teisės.